Labas, aš esu Lina ir mes atliksime praktiką, kuri padės tau pakeisti mąstymą ir tavo smegenys paleis senas žalingas emocijas susijusias su pinigais ir finansais. Taip atversi kelią laimingiems pinigams patekti į savo gyvenimą. Pirmiausia, įsitaisyk patogiai. Skirk sau kelias minutes. Atkreipk dėmesį į savo kvėpavimą. Ramiai, lėtai įkvėp ir iškvėp. Pamažu panirsi į dabarties akimirką. Tęsdama kvėpavimą, atpalaiduok pilvo raumenis ir nurink. Pajusk, kaip gyvenimas teka lengvai be tavo pastangų. Gyvenimas sulėtėja ir tu gali įsigilinti į savo finansinę situaciją. Ramiai lėtai įkvėp ir iškvėp. Įsivaizduok prieš save savo pačios atvaizdą. Tokiu atstumu, kad matytum visas detalės ir tau patiktų tai, ką matai. Kurdama šį paveikslą, būtinai įtrauk savo pajamas, sąskaitas, skolas, paskolas, būsto kreditą, išlaidas vaikams ar augintiniams. Įtrauk viską, kas svarbu tavo finansinėme gyvenime. O dabar įsižiūrėk į save tame paveiksle. Kaip tu atrodai, kaip tu judi, kokia tavo veido išraiška. Ar atrodo, kad esi laiminga? Kai būsi pasiruošusi, įženk į tą paveikslą ir atkreipk dėmesį į savo pojūčius. Kaip tu jautiesi? Ar jauti, kad tau visko užtenka? Ar esi patenkinta savo situacija? O gal nori daugiau? Ar jauti stresą, nerimą, baimę, gėdą, kaltę, gal pyktį? Tiesiog leisk sau pastebėti visus jausmus, kurie kyla. Tikriausiai turi tiek teigiamų, tiek neigiamų emocijų susijusių su pinigais. Teigiamos emocijos traukia pinigus į tavo gyvenimą, o neigiamos stumia juos tolyn. Šios praktikos metu kelias minutes skirsime tam, kad susitelktum į neigiamas emocijas susijusias su pinigais, kad galėtum jas paleisti ir atverti kelią finansų tėkmei. Leisk sau trumpam pajausti visas neigiamas emocijas, kurias kelia mintys apie pinigus. Stebėk, kaip jos pasireiškia tavo kūne. Suteik joms kokią nors spalvą ar simbolį. Įsivaizduok, kad gali šias emocijas surinkti į rutulį priešais save. Leisk visoms emocijoms susirinkti į šį kamuolį, kol pajusi, kad nieko daugiau neliko ir pajausi palengvėjimą. Kai būsi pasiruošusi, pastumk šį rutulį į kairę, dar sugrįšime prie jo. Dabar atitrauk dėmesį nuo tų neigiamų emocijų. Lengviausias būdas tai padaryti – sugrįžti į savo kūną. Pajudink rankų ar kojų pirštus. Taip grįši į dabarties momentą. Kartais mums visoms reikia pagalbos paleidžiant sunkias emocijas. Ir šioje vidinėje kelionėje tau padės tas, kuris tave myli. Pagalvok apie žmogų, kuris tave myli besąlygiškai. Tai gali būti šeimos narys, draugas, mylimasis, galbūt netgi augintinis. Tai gali būti žmogus esantis šalia arba kurio jau nėra. Įsivaizduok jį. Įsivaizduok, kad jis sėdi vos keli žingsniai nuo tavęs. Leisk sau pamatyti jo veidą. Įsivaizduok jo balsą. Prisimink, ką jauti būdama šalia šio žmogaus. Dabar įsivaizduok, kad matai, kaip jis siunčia tau meilę. Tai nenutrūkstamas, švelniai rožinės perlamutrinės šviesos srautas, sklindantis iš jo širdies į tavo širdį.
Pajaus, kaip ši šviesa tave apgaubia ir užpildo kiekvieną tavo kūno ląstelę. Dabar pažvelk į save šio žmogaus akimis. Jis mato tave nuostabią. Pajus, kiek daug meilės jis tau siunčia. Grįžk atgal į savo kūną ir toliau jausk, kaip priimi visą šią meilę. Leisk jai užpildyti tave iki pat giliausių gelmių. Kai būsi pasiruošusi, padėk tarp jūsų tą rutulį su neigiamomis emocijomis. Ši energija buvo tavo dalimi. Dabar gali leisti jai išsisklaidyti šioje meilės šviesoje. Tegul šis švelniai rožinės perlamutrinės šviesos srautas, ši meilė, nuplauna visas tavo neigiamas emocijas. Nesistebėk, jei rutulys sumažės, ar bus sunku jį nulaikyti, juk tu vėl prisiminiai, kaip esi mylima. Leisk šiai rožiniai šviesai persmelkti šį rutulį. Tegul meilė jį suminkština ir transformuoja. Toliau priimk meilę iš to, kuris tau toks svarbus. Kai būsi pasiruošusi, padėkok tam rutuliui. Padėkok jam už tai, kad taip ilgai buvo dalis tavęs. Tiesiog pripažink tą skausmą, kuris visą šį laiką tyliai gyveno tavo viduje. Kvėpuok giliai. Kvėp ir iškvėp. Iš visos širdies padėkok ir palaimink tą savo dalį, kurioje gyvena šis skausmas. Kai būsi pasiruošusi, pakviesk savo naująją energiją sugrįžti į tavo kūną. Tegul dabar ji tau tarnauja. Vėl pažvelk į savo finansinės padėties paveikslą, tik šį kartą į švelniai apgaubtas rožinės meilės šviesa. Į tą pačią situaciją, bet jau kitomis akimis, su dėkingumu. Atkreipk dėmesį, kiek daug vietos atsirado tavo gyvenime laimingiems pinigams ateiti. Giliai įkvėp ir iškvėp. Ir kai būsi pasiruošusi, sugrįžk į dabarties akimirką, kupina dėkingumo ir švelnumo kiekvienai savo daleliai. Dabar tu pasiruošusi įsileisti į savo gyvenimą dar daugiau laimingų pinigų. Sveika sugrįžusi.